Pauliau, ar žinai, kad kadaise augo aukščiausia Lietuvoje eglė? Taip. Prienų šile aukščiausia auganti eglė, net 45 metrų aukščio, bet dėja 1995 metais ją užpuolė kinivarpos. Ir miškininkai buvo priversti ją nukirsti. Bet auga dabar kita eglė, siekianti virš 40 metrų aukščio. Aiste, ar žinojai, kad šis maumedis yra aukščiausias Lietuvoje? Jisai auga garsiajame Dekšnės maumedyne, kuris užima daugiau nei 3 hektarus ploto. Tai yra vienas iš seniausių medynų Lietuvoje. Jo amžius yra apie 150 metų. Per metus hektare šio miško užauga 10 kubinių metrų medienos. Tai yra vienas iš našiausių Lietuvos miškų. Bet juk šis maumedynas yra vienintelis Europoje ir šio maumedžio aukštis 46 metrai. Dekšnės maumedynas yra Prienų rajone 2 km į šiaurę nutolęs nuo Balbieriškių. Ilgis 15 km. Teka pro Žemaitkiemį. Įteka į Peršėkę ties Balbieriškių. Natūralios vagos ilgis nesiekia 5 metrų. Žemupys priklauso Nemuno Kilpų regioniniam parkui. Povilai, ar tu ką nors žinai apie mūsų upę Dunų? Žinoma, juk čia gyvena vėžėjų upėtakiai, nes yra čia labai švarus vanduo. Kodėl jie čia ir veisiasi? Net ir bebrai šičia pasistato savo užtvarus. Važiuojant nuo vartų link Balbieriškio miestelio, ant kalno kairėje pusėje mus pasitinka pavasarininkų kryžius. 1930 metais, minint Vytauto didžiojo 50-inės metinės, Kunigiškių kaime buvo pastatytas kryžius, pavasarininkų kryžius. Jo iniciatoriai buvo pavasarininkai. Jų kuopą vadovaujama Kazimiero Kurapkos, dabar jau mirusio, vėliau Mato Juodžekino taip pat mirusio. Daug padarė ugdydami mūsų kultūrą, puoselėdami gražias liaudies tradicijas.
Pokario metais šį kryžių bandyta nuversti, bet nepavyko, suardyta tik Kristaus kančia. 1989 metais, atgimimo metais, šalia Pavasarininkų kryžiaus buvo pasodintas ąžuolynas. Graži ir prasminga kaiminystė tarp ąžuolo ir kryžiaus. Balbieriškio miško rytinėme pakraštyje Ąžuolų botaninis draustinis. Ąžuolų botaninis draustinis įsteigtas 1992 metais. Plotas 265 hektarai. Saugomi brandūs ąžuolai. Per metus surenkama iki 800 kg gėlių.